Pirmadienio infostudijoje žiūrėkite, per pirmąją mokslo metų savaitę 4 nauji COVID-19 atvejai vaikams. Netrukus duris atvers atsinaujinusi modernizuota estrada Šiaulių miesto centrinėme parke. Kuršėnuose įrengta šio laikiška krepšinio aikštelė. Sveiki gyvi, darbo savaitę pradeda laida Infostudija. Kviečiu žiūrėti, ką jums šiandien norime parodyti. Šiaulių apskrityje vis prastėja epidemiologinių COVID-19 viruso rodikliai. Sergamumas didėja, o besiskiepijančių tempas ir toliau lėtėja. O nauji protrūkiai užregistruoti vaikams po pirmosios mokslo metų savaitės. Šiaulių apskrityje 35-ąją savaitę ir toliau didėja sergamumas COVID-19 liga, išlieka aukščiausia Šiaulių mieste ir Joniškio rajono savivaldybėje. Pasak specialistų, geriausia situacija šiai dienai yra Kelmės rajone, neapsieita ir be naujų protrūkių bei įvežtinių atvejų. Per praėjusią savaitę iš vis registruota 11 naujų protrūkių, iš kurių 7 registruoti Šiaulių mieste, 3 Joniškio rajone ir 1 Radviliškio rajone. Yra registruoti 2 įvežtiniai atvejai, vienas yra iš Jungtinės karalystės Šiaulių miesto gyventojas ir vienas yra Šiaulių rajono gyventojas atvykęs iš Gruzijos. Per pirmąją mokslo metų savaitę nustatyti 4 koronaviruso atvejai vaikams. Specialistai atkreipia dėmesį, kad tokių atvejų palaipsniui gali tik daugėti. Šiai dienai iš viso yra pasiskiepiję 58,6% Šiaulių miesto gyventojų, įskaitant pirmą ir antrą vakcinos dozę gavusių asmenų, tačiau skiepijimosi tempas vis dėlto yra sulėtėjęs. Daugiausiai dabar dalinai pasiskiepijusi yra būtent jauniausio amžiaus asmenys, tai būtų nuo 16 iki 24 amžiaus grupės ir nuo 12 iki 15 amžiaus. Taip pat trečiąją pastiprinamąją vakcinos dozę tik su registracija jau gali skiepyti sveikatos priežiūros įstaigų, socialinių įstaigų darbuotojai ir asmenys vyresni nei 65 metai, kuriems po antros skiepo dozės praėjo daugiau nei 6 mėnesiai. Registracija vyksta koronastop.lt ir karštąją liniją 1808. Jau kelias dešimtis metų jokių infrastruktūros pokyčių neturėjusi centrinio parko strada pagaliau modernizuota. Padidėjo ir sena, ir sėdimų vietų skaičius, o pati estrados struktūra, kone originaliausia visame regione. Panašu, kad Šiaulių centrinio parko estrada šiemet patyrė tikrą renesansą. Nuo pirminio scenos įkūrimo praėjus kelioms dešimtims metų parko festivalių ir koncertų vieta pagaliau atsinaujino, iki tol jokių didesnių pakeitimų nevyko. 65 metais prasidėjo estrados statybos darbai. Tai faktiškai nuo 73 metų, kai buvo pabaigta mūsų senoji, dar nuotraukose atpažįstama estrada, čia nebuvo daroma jokių didesnių injekcijų. Estrada stovi toje pačioje vietoje kaip ir anksčiau. Tiesa, dabar ji gerokai didesnė. Scenos spindulys siekia 14 metrų. Atsinaujino ir vidaus patalpos, kuriuose artistai ir kiti svečiai turės galimybę grimuotis, persirengti ar tiesiog pailsėti. O estrados infrastruktūra, pasak Šiaulių kultūros centro direktorės, ko gero originaliausia visame regione. Šiai dienai mes turime tribūnų sėdimų vietų daugiau negu buvo anksčiau, tai virš 5000 vietų, tai aš jau neskaitau stovinčių vietų. Stogas atsiranda ir aš manau, kad aš drąsiai galiu sakyti, kad tai yra vienintelė tokia modernizuota regione. Žmonės, žinoma, taip pat pastebėjo estrados pasikeitimus ir negaili atsinaujinusiam statiniui pagyrų. Nėra ką lyginti, kaip anksčiau buvo iš tikrųjų. Nes mačiau ir Facebook'e buvo pasidalinta, gavoti su vaikais, o vaikam daviau fizinį užduotį, užlipti. Ir laitelį. Šiaip iš tikrųjų labai labai smagu, kad atsinaujina Šiauliai, tikrai malonu labai. Labai gražu, viskas tvarkoma gražiai, esam patenkinti. Ir taip jau labai nekreipiau dėmesio, aš daugiau žiūriu į kelią, kur man praeiti. O šiaip tai, žinoma, gražiau. Čia buvo apleistas parkas, o dabar parkas tapo daug gražesnis. Aš atsimenu, kaip anksčiau buvo 1960 metais, o dabar labai gražu. Tad šaunuoliai. Jau visai netrukus pačią estradą galės išbandyti ir artistai renginių ciklo metus skirtų Šiaulių miesto gimtadieniui. Kuršėnuose vietoj senos cementinės krepšinio aikštelės įrengta šio laikiška krepšinio aikštelė su gumine danga. Jie naudosis ne tik paventiškiai, bet ir sportuoti norintis iš visų Kuršėnų.
Kuršėnuose krepšinio aikštelė įrengta vietoj senos asfalto dangos aikštelės. Iniciatyvą parodė ne tik Pavenčių bendruomenė, bet ir Kuršėnų sporto klubas Kristalas. 31 metai sporto klubui ir mes eilę metų šioje aikštelėje organizuodome respublikinio lygio krepšinio varžybas ir šioje aikštelėje jau nebetiko standartų. Norėjom pasikviesti 3-6 čempionato etapą į Pavenčių aikštelę, tačiau organizatorių nesutiko vien dėl to, kad netinka reikalavimų. Krepšinio aikštelės atidarime dalyvavo Seimo narė Rima Baškienė ir Šiaulių rajono savivaldybės meras Antanas Bezaras. Jie Pavenčių bendruomenį įteikė krepšinio kamuolius. Čia vyko profesionalios krepšinio varžybos ir po šitų varžybų matėm, kad taip nebegalima, reikia kažko imtis ir mes pradėjom plėtoti idėją, kad reikia šitą dangą atnaujinti. Ir taip gimė mūsų projektas Pavenčiuose sportuoti gerą, kurio tikslas ir buvo dangos ir aplinkos atnaujinimas. Pavenčių bendruomenė aktyviai siekė savo tikslo. Tos aikštelės labai reikėjo. Taip, mes tokį pasičiupom siūlo galą iš prekybos įmonės siūlomo finansavimo bendruomenių sveikatinimo erdvių gerinimo. Prisijungė savivaldybė, sporto klubas Kristalas, dėja ekspertai iš prekybos įmonės nepatikėjo mumis, labai gaila, bet turbūt turime padėkoti Šiaulių rajono savivaldybei, kad jie skirtą sumą mum leido eksploatuoti tos aikštelės projekto, atnaujinimo projekto vykdymui ir tokį kaip gavome kaip stuburą ir pradėjome apie tai lipdyti lėšas, kviesdami įsijungti į projekto vykdymą ar paramos skirimą ir gyventojams. Šiaulių rajono savivaldybės meras Antanas Bezaras pasidžiaugė šio vaikiškai įrengta krepšinio aikštele ir patikino, jog savivaldybė remia ir rems tuos bendruomenių projektus, kurie turi išliekamąją vertę. Labai aktyvi bendruomenė. Greta turi parką, parką tvarkosi ir dabar dar, kaip girdėjome, bendruomenės pirmininkė Ilona Kirienė ruošiasi dar dalyvauti projektuose, kada patys tvarkosi, apjungia žmonės ir vertina, nenusiaubė, ilgiau tarnauja tvarkingos. Krepšinio aikštelės dangą išbandė ir legendiniai buvę Šiaulių krepšinio klubo ir rinktinės krepšininkai Slanina ir Žukauskas. Man tai labai malonina širdį, kadangi esu pats krepšininkas ir daugėjant tokių krepšinio aikštelių visoje Lietuvoje, tai iš tikrųjų džiugina ir smagu. Ir pavydu, aišku, jau pavydu man, kadangi man teko žaisti ant cementinio aikštelio, o dabar jaunimas gali sportuoti ant tokių gerų guminių, sakykime, sveikatai nepavojingų aikštelių. Tai smagu labai. Savaitgalį Talkšos ežero pakrantę alsavo sporto ritmu. Didžiulė minė aktyvų gyvenimo būdo propaguojančių žmonių sugužėjo į kasmetinį Šiaulių miesto sporto festivalį. Šiųmetis dalyvių skaičius nustebino ir pačius organizatorius. Jų buvo net kelis kartus daugiau nei tikėtasi. Vienas po kito prie Talkšos ežero traukia sporto aistruoliai. Šiandien čia vyksta jau ketvirtasis Šiaulių miesto sporto festivalis. Ir nors iš pradžių apie tikslų dalyvių skaičių buvo tik nedrąsiai spėliojama, renginys iš tiesų tapo tikrų tikriausia sporto meka. Iš viso bėgimuose užsiregistravo 200 dalyvių, tačiau kaip šiandien matome, turime beveik 2 tų žmonių daugiau. Iš viso dalyvių užsiregistravo apie 1000, bet renginį tikrai šurmuliuoja didesnis būrys dalyvių ir mes to labai džiaugiamės. Pirmieji prie starto linijos stojo olimpinės mylios bėgikai. Jie turėjo įvykti 1988 metrus. Kiek vėliau juos pakeitė keturkojai augintiniai. Bėgti nesibodėjo nei tvirtos stoto veisliniai šunis, nei mažalyčiai mišrūnai. Pirmasis finišo linija kerta Greyhoundas Grafas. Ir nors jis šiose varžybose dalyvauja toli gražu ne pirmą kartą, jo šeimininkas sako, kad svarbiausia ne medalis, o puiki nuotaika. Ar kažkaip specialiai ruošiatės varžybom? Gal specialiai nelabai taip ruošiamės, bet kadangi toks gyvenam judrų gyvenimą su visa šeimyna, tai iš tikrųjų palakstam mūsų kaip tik bėgimo takelis yra aplink Talkšos ežerą. Geros nuotaikos nestokojo ir kiti dalyviai. Jeigu medalį turim, reiškia gerai. Tokiam bėgime iš tikrųjų mes dalyvaujam pirmą kartą, kadangi šuniukas bėgioja ir miške su mumis, tai jam nebuvo sunku. Tai gal stresas dėl to, kad daug šunų bėgo kartu.
Nu, vis tik vyšnia ant torto tapo šių metų naujiena – spalvotas vaikų bėgimas. Ir nors 500 metrų daugeliu mažųjų sporto entuziastų nemenkas iššūkis, iškart po rungties tiek vaikai, tiek ir jų tėvai tiesiog tryško džiaugsmo. Pavargot, bet vis tiek laimingi. Ar tu nepavargai? Ne, nepavargau. Bėgtum dar kartą? Taip. Kaip tau sekėsi bėgti, ar patiko? Gerai. Smagu buvo, kad buvo išdažytas vadažais. Patiko. Linksma, ne, vilikai, ką? Linksma. Kaip tėtis sugalvoja kartu bėgti? Nu tai palaikyti, šeimos narius reikia. Mes kaip juokavom, dar vaikščiot nemokam, bet jau bėgam. Danai pijai 11 mėnesių rytoisais. Tai nutarėm paminėti tą dalyką ir nuo mažens vaiką skatinti aktyviai gyventi. Kad tiek stos vaikų prie starto linijos, tai čia labai džiugu. Kaip sakant, per masiškumą mes gal ir nueisime link kokybės. Pats vaikų bėgimas iš tikrųjų buvo netgi unikalus tuo, kad matėm, kokie vaikai parbėgo. Visi spalvoti, visi linksmi, o ko daugiau reikia. Visgi bėgimai ne vienintelis Šiaulių miesto sporto festivalio arkliukas. Susirinkusių laukia ir kitos rungtys, pramogos bei atrakcijos, kurios tęsiasi nuo pat vidudienio iki vėlyvo vakaro. Prieš 100 metų oficialiai įkurta pirmoji Šiaulių sporto organizacija Makabi. Jei priklausančios komandos ir žaidėjai skynė laurus visoje šalyje, tad organizacija tapo neatsiejama ir labai reikšminga mūsų miesto dalimi. Tad minint šimtmetį stengiamasi prisiminti visus su tuo meto sportu susijusius asmenis, o ypač mecenatą Chaimą Frenkelį. Šiaulių miesto sporto istorija neatsėja mano Makabi sporto organizacijos, kurio oficialiai įkurta prieš šimtmetį 1921 metų rugpjūčio 3 dieną. Švesti šią išskirtinę sukaktį svarbu ne tik žydų bendruomeniai, kuri įkūrė Makabi, bet ir visiems šiauliečiams, mat sporto organizacija buvo labai stipri ir garsino mūsų miesto šalyje. O kad Makabi suklestėjo, turėtume dėkoti Chaimui Frenkeliui. Šiaulių miestui Makabi klubas turėjo labai didelės reikšmės, tai buvo daugybė sporto šakų pradininkas Šiaulių mieste. Na, tai vėl didžiulė reikšmė yra Frenkelio, kuris buvo mecenatas sporto ir skatino tą sportą, nes iki 1932 metų Lietuvos sportas gavo labai menką finansavimą, taigi visas jo vystymasis priklausė nuo mecenatų. Frenkelis išpirko žemę stadionui, nuo to turbūt ir prasidėjo visas sportinis toks organizuotas judėjimas, tai simboliška, kad būtent Frenkelio viloje ir vyksta tas pristatymas, jau labiau, kad tai vyksta žydų naujų metų išvakarės. Ir šiandien pristatysim pašto ženklą, būtent skirtą sporto šimtmečiui, ir būtent ant pašto ženklo yra pavaizduotas ir pats mecenatas Chaimas Frenkelis. Šiaulių apskrities žydų bendruomenė, domėdamasi ir rinkdama informaciją apie Makabi sporto organizaciją, susibičiuliavo ir apjungė daugelį organizacijų bei įstaigų. Ši sporto istorija ir bendras tikslas ją paviešinti tarsi dar labiau suvienijo visus. Šiaulių aušros muziejus yra vienas iš žydiškojo paveldo, žydiškosios istorijos saugotojų mieste, ir dėl to pas mus yra sukaupta istorijos medžiaga apie sportą ir apie Makabi organizaciją. Be abejo, tos medžiagos, kas buvo pas mus fonduose, neužteko, reikėjo padirbėti ir mūsų istorikams. Prisimenam tos laikus, kada Šiauliai konkuravo Lietuvoje tik su Kaunu. Kas pirmas, kas antras – pramonė, amatuose įvairiuose ir sporte. Turtingas žmogus būna tada, kada jis prisimena savo istoriją. Ne vien tik turtingumas yra materialus dalykas. O kalbant apie Šiaulių sportą, mes tikrai galvoju esame labai turtingi, kadangi turime savo bendruomenėje organizacijų, kurios tikrai inicijuoja, prisimena savo praeitį. Nors šiandien minime organizuoto sporto šimtmetį Šiauliuose, kas liečia finansus pasikeitimų per šiuos metus mažai, kaip ir anksčiau sportą rėmė savivalda ir mecenatai, taip ir dabar sporto pasiekimai priklauso ne tik nuo sportininkų, bet ir nuo savivaldybės bei rėmėjų. Toliau jūsų laukia sportas bei orų prognozė. Nu, aš atsisveikinu iki rytojus.
Šiaulių regbio klubas Baltrex tapo Europos klubų čempionų taurės turnyro vicečempionais. Šiauliečiai A grupėje užėmė pirmąją vietą ir laukė savo varžovų ketvirtfinalyje, į kurį pateko po dvi geriausias visų trijų grupių komandas ir dvi geriausios trečias vietas užėmusios ekipos. Štai pusfinalio kova prieš Anglijos klubą nebuvo labai lengva, tačiau ją iškovojus atsivėrė kelias į išsvajotąjį finalą. Jame deja teko pripažinti turnyro šeimininkę Sankt Peterburgo komandos pranašumą ir džiaugtis sidabro medaliais. Antradienį sulauksime ir šilumos, ir lietaus. Naktį iš pirmadienio į antradienį daugiausiai bus giedra, kai kur dangumi plauks nebent pavieniai debesys. Kritulių tikimybė maža. Visose Šiaulių apskrities vietovėse termometro stulpeliai rodys nuo 9 iki 11 laipsnių šilumos, pūs nestiprus pietvakarių krypties vėjas. Antradienio rytas išauš giedras, kiek vėliau dangus šiek tiek apniuks, kai kur gali palyti. Tačiau bus gana šilta, aukščiausia temperatūra Šiauliuose sieks plus 17 laipsnių, naujoje Akmenėje plus 8. Joniškyje sinoptikai žada plus 19 laipsnių šilumos. Išliks tos pačios krypties vėjas ir pūs 4-5 m per sekundę greičiu.